Aš padariau durniausią dalyką, aš prisijungiau į tokio youtuberio su 300 subų klikso privatų serverį ir jisai jį pavadino PGS, tai čia tipo privatus gėjų serveris tikriausiai, žinot. Ir aš galvoju, nu ok, aš prisijungsiu, nežinau kodėl, nežinau ką aš čia veiksiu, bet aš prisijungsiu. Ir aš tai padariau, kaip matot, lentos, tolos, vis dar Minecraft'ą moku žaist, na. Ir aš noriu PGS'o serverį šitam privačiam gėjų serverį. Sukurti PBS'ą. Ta prasme, čia jau per daug raidžių darus man biški, bet aš noriu sukurti PBS'ą PGS'ą. Tai reiškia, aš noriu privačiam gėjų serveriu sukurti privatų, be prisikiškę kopusteliaujančiųjų sektorių. Nežinau, ką reiškia sektorius, bet vis tiek padarysiu tai. Matote, ne, kai graunat medienę, žiūrėkit, gaunas toks pimps. Dabar pats Galiksas yra netgi prisijungęs, man įdomu, kur jisai gyvena dabar, aš galėčiau jį kaip numenhuntin. Kur gyveni? Jeigu jis atsakys savo gyvenamą į miestą, aš tiesiog, gerai, kažkur, nu, supratau. Bet tada gaunas, mes žaisim tiesiog privačiam jo serve, bet vieni patys, tai, nu, logiška visai, dikumoj gal. Avites, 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 man reikia jūsų mėsos, taip, Vilna Naša, kaip sako lenkai. Vilna Naša! O aš lenkas tada. Bum, gerai, turim tris, dabar galėsim lovą pasidaryti. Reiškias, aš jau nebenumirsiu galbūt, jeigu čia yra padaryta, kad vienas žmogus gali permiegoti, o ne, nereikia visų žmonių visam serverį, nes Gliksas akivaizdžiai lovos neturės, jis nubas Minecraft'o kažkoks jį. O, pavargau kalbėti apie nieką. Kas tai vištai negera? Jinai pasidaugino? Jūs dviniai? Ką? Ten džunglos. Ten džunglos, aš žinau, kur aš gyvensiu, aš būsiu Tarzans. Iš karto užsiimsiu džunglės, mano ekonomika, visiškai mano ekonomika, aš jau valdau šitą serverį, įsivaizduoju, aš jau milijonierius, nors dar nieko nesukūriau. Kokabinsai, viskas, mano koka, kokabinai, mano visi yra tiesiog. Visas šitas miržas dabar man priklauso ir aš valdysiu jį. Ir aš galėsiu, išklosiu visą šitą žemę džunglių lentom. Ta prasme, čia džunglės visai normalino dydis, ane? Visai normalina melionai. Gerai, aš manau galiu užimti iš tikrųjų visas šitas džunglės. Ta prasme, jos nėra tokios didelės. Ir aš manau galiu šitą teritoriją paversti gražiausiu, nuostabiausiu vietą. Kad būtų čia žiauriai jauku, jo. Padarysim kokį kavinukę, žinot. Iškirsim Nu, atsiprašau, nariai turiu, bet iškirsim Amazonę ir čia bus mano didžiausias verslo centras. Gerai, o kur dabar čia, kaip man į šitą laivą įlipti, nes aš čia pamačiau laivą. Ir iš karto instinktai man sako lipti laivą. Ir čia mes rasim kažką galbūt? Nelabai suprantu, kaip čia tie griuvėsiai, ar tas laivas šonu pasviręs, ar čia jisai kažkaip nutrūkęs pusę to laivo. Pa, reikia pasidaryti, man atrodo, gerai, nu ir dabar nukasim, oi, tai yra iškasim viską. Pum, ir ką mes tai turim? Ouu, laba diena, laba diena. Gal mes galėsim, žinot, kaip padaryti net tą laivą visą atkast ir padaryti kokį kaip... Taigi, 5 eurai ir jūs galite žengti šitą laivą kaip į ekspediciją, pasižiūrėjit, ko aš per laivos. Jo, aš jau padariau biznio planą. Bet čia mes įleisim tik tais be prisikiškę kopusteliautuosius. Ar taip? Taip, jo. Sleep, okei, jisai jau nori miegot. Taip, kartu. Oba, ir mes išmiegojom kartu, nu va. Ir kaip matau, galėsim dabar čia įsirengti gal net kokį savo bazikę pirmąją šitoj teritorijoj. Bet aš nemanau, kad čia mes dabar daugiau darysim dalykų. Tai viską darysim antrąjį dalį. Bagag.